Šiandien labai šalta diena, vėjuota, o aš su Kiviu jau ketvirtą kartą lauke, ne, trečią kartą meluoju, trečią kartą lauke ir iš viso mes nuėjom 4 kilometrus. Specialiai jau daug vaikštų, kad paskui, jeigu niekur neįsim, tu nors būtų kažkiek nueita. Ne, Kivi, Kivis visi medelį apsisiojo. Tai va, tai 4 kilometrus, sakyčiau, neblogai. Daug nuėjau. Kivis dar daugiau, nes jis laksto pirmin atgal. Nesisiok. Tai va dabar keliauju jau namo. O ten va mūsų laiptinė. O ten. Ir va dabar keliauju. Ateik, Kivi. Ant kelio mašinos važiuoja. O Kivis ant kelio. Vėl mes esame Gulbinės parke ir štai čia radom amalą, vėl įsiveisusi, kažkada jau rodžiau amalus kitą medį. Bet kas nematė to vlogo, tai pasižiūrėkit, čia amalas yra parazitas ir jisai panašu, kad čia kriaušėje ir jisai iš jos geri sula. Tai va, o dabar mes esam visi išėję su vyru, vyro mergaitė, Kivi pasiėmėm ir vaikštom po šitą Gulbinės parką. Ir čia yra labai patogu, nes atrišam Kivi ir jisai gali laksyti kiek nori. Dar buvom va žolytė, kai valgo Kivi, kas labai nori žolės, bet dar nelabai randa. Dar buvom užėję į, tiksliau vyras užėjęs į paštą, išsiuntė mano auskarus, kuriuos gavau, užsisakiau ir ringės, ir užsisakiau sidabro spalvos, o gavau aukso spalvos, tai vėl ten spalvos, tik tai tokios, nes ten iš medicininio metalo auskarai. Ir dabar išsiunčiau atgal, kad gražintų užsiuntimą ir atsiųstų mano jau įsirinktus auskarus, nes padarė klaidą. Tai va, ir dar išsiunčiau tas kelnes, kur rodžiau praeitame vloge, kad siūsiu, nes biški per didelės, noriu dydį mainyti. Bet dar sandėlį nėra, tai reiks nemainyto gaut, tą pačią nuolaidą gausiu tas kelnes galėsiu nusipirkti antrą kartą mažesnio dydžio. Tai va čia tiek jau apvaikščiojom ir dabar einam. Dar su Kiviu vaikščiau, šiandien 4 kilometrus nuėjau vieną su Kiviu aplink namus. Įsivaizduojat 4 kilometrus. Tai va dabar bus šį kokią 8 kilometrą, kai čia pasivaikščiosim ir bus labai labai gerai daug pavaikščiota. Kivis su manim visi labai ir vaikščiojo, tai Kivis pasimankštinęs kaip reikiant. Sakau, jisai jau nebeturi antsvario, bent jau man atrodo taip. Ir kaip sakiau, šeimininkams reikia imti iš Kiviuko pavyzdį. Pastebėjau, kad pasiskaičius internete, kad namuose darant pritūptukus arba pritūpimus vieną, tai yra padarius 30 pritūpimų sudegina 17 kalorijų. Tai vat vaikščiau laukia, nusibodo, dabar darysiu pritupimus, kad sudegičiau kuo daugiau kalorijų iki miego taip. Ir kaip ir nieko daugiau nevalgysiu, nors dar tik tai pirma dienos, bet nežinau ką, net nenoriu valgyti. Nu bent jau dabar tai nenoriu valgyti. Tai vat dabar darau pritupimus. Šiandien su vyru ir Kivi buvom pasivaikščioti, kartu nuėjom ir prie paštomato, prie Rimi parduotuvės. Ir štai ką atsiuntė man. Čia man atsiuntė iš About You. Aš nusipirkau labai pigiai, gal 11 eurų. Kažkur kainavo, nemažiau, 11 gal. Ir prisiderinau prie kelių, kurių dar neturiu. Kelnes gražinau, laukiu, kada bus mano dydžio tokios pačios ir atgal man už tokią pačią sumą, sakė, parduos. Tai va. Tik dydžiu vieną mažesnį, imsiu kelnių mažesnį vieną dydį. Tai va šita palaidinė, čia gal labiau palaidinė nei mėgstukas. Jei mėgstukas, tai būtų toks labai storesnis, o čia tokis plonytis, gal ir mėgstukas. O dabar operatoriau užsimerk, operatoriau atsimerk. Tai štai aš rodau su šita palaidinė, jinai yra tokia oversizinė, nes jinai yra XL dydžio, o mano dydis yra XXL.
Arba jeigu va šitas džinsai, tai iš vis 3X. Ir šita yra didelė. Didelė ir turėjo mano dydžio būti dar platesnė. Bet man jinai patinka. Ir aš va štai galiu ir į džinsus susikišti. Truputį kraštą ir eiti. Bet prie tų kelnių. Nes tos kelnės panašios spalva ir man pats About jų pasiūlė, kad aš galiu įsigyti pedelinuką tokį. Ir aš pažiūrėjau, kadangi pigu labai, tai va, tu nusipirkau. Tai va dabar labai patenkinti, laukiu, kad tas kelnytės galės man gražinti iki mažesnio dydžio. Nes ten džinsai iš tikrųjų, bet džinsai, bet ryškesnis truputį ne šitas spalvos ir derinasi jos. Sveiki, truputį maitinu kivių skanėstais. Taigi šiandien yra 7 diena ir pusė 9 ryto ir mes susiruošę ir aš ir kivis, nes važiuosim dėl kivio. Važiuosim tėčio mašiną pas veterinarę, nes atėjo laikas kivį skiepyti. Įsidėjau jau kivio knygelę, skiepų knygelę ir pas šitą veterinarę pirmą kartą skiepysim, dėl to reikia skiepų knygelės. Nes kompiuteryje jos skiepai neįvesti. Kitoje klinikoje buvo įvesti skiepai. Taigi, kivį vešime su petnešom, prisekti reikia automobilis per petnešas dėl avarijos, jeigu įvyktų. Ir kai nuvažiuosim į vietą, petnešas nuimsiu. Tai va tokia ta kelia. Na, paskui gal bandysim nuvažiuoti žibuokliu, nežinau, ar nesitarėjom su tėčiu, nes tėtis veža. Ir viskas, ai, dar į paštomatą reikės nueiti čia netoli, nes gavau diržus. Aš užsisakiau 2 guminius diržus ir 1 odinį. Tai parodysiu, kai gausiu ir pirkinį šiame vloge. Taip pat buvom pas veterinarę, suleido skiepą, nukirpo porą nagų kiviui ir dabar prie jo čia yra kaip ir parkas miesto, tai tu kartu ir miškas, pušynas ir čia yra žibuoklių. Tai va prisiskinsim ir važiuojam namo. Keletą noriu į vazelę mažą, turiu namie vazelę mažą ir noriu, kad būtų keletas tokia paukštytė. Jau važiuojame namo, štai vėjas pučia, langas praveras, geras oras, savaitgalis norėjau sakyti, geras oras, pavasaris ir dabar suksim aplink žiedą čia tokį ir labai greitai būsim namie, o kivis paskiepytis, viskas sutvarkyti reikalai, tik tai dar, vat su tos iš pigul ten nepasėmėm, nes dar netėjo, mano žibuoklės gražios. Ir štai važiuosim namo ir paskui dar vyras parneš siuntą iš paštomato ir tada aš namuose parodysiu jums tas siuntas. Nesukombinavo į vieną siuntą ir štai yra, čia yra 3 siuntos. Pirmiau parodysiu guminius, nes jie netaip įdomu man vienausia odinė. Odinis tai yra natūralios odos. Štai guminiai tokie. 2 panašus labai. Tik tai, kad kitoks piešinys, nu kaip kitokios spalvos. Štai va tokį diržiuką. Aš žinau, kad čiaudėsi. Palaukit. Ne, gal ne čiaudėsi. Atsiprašau. Tai va, jie dedasi taip ir užkabinami už šitų kur laiko kilpų. Laikyt kilpų, taip, diržo kilpų. Ir pabandysiu prie kitų kelnių užsidėti, nes šitoms nereikia diržo to. Tokį gal dėsiu prie jų odinį, nežinau. Kitas diržas tai visai nuprotėjusios. Amerikos žvaigždutė M50. Žodžiu, dar netgi rėmiau diržą, rudą, galvau prie ko prisidarysiu. Nu, tai jis analogiškas senam, tai tok vienodai jie.
Ir taip pačiai užsisega, užsidėjus. Kaip. Ai, va taip. Štai. Ir dedamas taip pat, va taip va. Tai jos man reiks pasiilgti, man truputį per trumpi. O štai čia yra odinis. Žinot, kokia mano mėgstamiausia spalva? Mano mėgstamiausia spalva yra vieno raudonumo spalva, o antroje vietoje raudona. Tai diržas, kad yra odinis. Vis tiek raudoną ėmiau. Štai kaip supakuotas, nes jau čia brangesnė prekė. Man labai patinka, kad jis yra nekietas, nemėgstu kietų diržų. Aišku, jis nėra labai minkštas, bet dar pavėjočiau, kad čia tikrai oda. Ėmiau labai ilgą diržą, nes, kaip žinot, mano klubų apimtis labai didelė, kadangi pilvas toras. Tai va tokio ilgio diržą, gal trumpesnio būtų užtekę. Oi, viską mėtau. Ne, kaip tik žino, kad bus, jeigu aukštų lemiamą kelnes, tai dar gerai, kad va čia jau į pirmą skylę įsiseksiu jo. Tai va gerai, taip. Štai čia saktis tokia paprasta, va parodysiu jums. Rašo, kad natūrali oda, ten įstikėti kartais negalima, bet man panašu į odą. Nors panašu ir ne į odą. Tai galima sakyti, koks skirtumas, pigiai nusipirkau. Ne 10 eurų kainavo, mažiau. Štai va, taip va. Užsisega. Oda natūrali iš kitos pusės matosi. Tai va, tokie diržai. Dar tik antra diena, bet jau pradėjau sportuoti. Tai darau, šiandien jau darau su svarmenimis, rankų raumenims. O vakar dariau tik pritupimus, apie 200, padariau gal daugiau biškai nei 200. Dabar vėl darau kitaip, taip tai su svarmenimis kilnoju svarmenis. Ir 15 kartų. O paskui darau pritūptuko 15. Kai kažką veikia vienas, tai norisi ir kitam tą patį veikti. Štai vyras atėjo, pasiėmęs knygų iš bibliotekos ir pradėjo skaityti. O aš va štai savo naminę knygą, kurią pati pirkau, Mirtis tai prabudimas indų rašytojo, skaitau jau daug laiko, nes kai vyras neskaitė, neskaičiau ir aš dabar irgi už ją noras paskaityti. Ir dabar mes skaitysime, kol sutems, o paskui greičiausiai eisim iš miegamojo, nes visada skaitom knygas miegamajame, kažkaip čia šviesiau, nereikia dieną prie lampo šviesos sėdėti. Ir patogu atsigulti ant lovos, aišku. Tai va, dabar skaitysim. Aš tikiuosi šiandien pabaigti, nes va tik tai kiek nedaug liko man skaityti šitos knygos. Ir jinai bus nebereikalo nupirkta, nes perskaitė vyras, perskaitė draugė ir dabar skaitau aš. Dar norėjau pasakyti, kad štai telefonspinės jau įrengė pas mus. Jau reikia įeiti į laiptinę, tai žinoti kodą ir arba turėti raktelį. Taip pat, jeigu kas ateina, tai turi mums paskambinti. Ir tada tik atidarome. Ir šiandien bus namo susirinkimas. Nes rinks valdybą, kas 3 metai renka, ir jeigu išrinks, tai tikriausiai tuos pačius. Nes viską čia gerai dirba ta pirmininkė, gerai dirba buhalteris ir kiti darb namo, kaip čia pasakyti, valdyba. Tai vyras turbūt nueis, nes aš tai nenoriu. Tai vyras gal nueis, nes nedaro susirinkimo, jeigu nesusirinka tam tikras skaičius žmonių ir viską greitai ir susiskirsto. Ir taigi, o dabar aš noriu jau gal ir įkelti šitą vlogą, jis labai sunkiai ėjosi, ilgai daug laiko, gal savaitę, neįkėliau vlogo ir dabar štai įkelsiu šį ir kaip visada
Jeigu patiko šitas vlogas, spauskite patiktuką. Prenumeruokite mano kanalą. Paremti galite Contribee.com platformoje, įvedę Loreta Mažonė. Ir galite ateiti į Facebook'o grupę Vlogerė Loreta Mažonė. Ate!